mes, taip sakant, nuo seno čia šitoje Nemuno krašte mokyti truputį per daug lupėti, per daug kam nusilenkti. Nusilenkti tik tai vienam dievui galime. Taigi, griūvant caro imperijai, Rusijos imperijai, žmonės diskutavo ir sakė, kaip gali būti valstybė be caro. Nu, po ilgų procesų valstybė buvo su Smetona. Po to buvo kontrolė net ir minčių, taigi mes taip ir nepripratom stovėti žmogiškam orume ir visai užmiršom, kad valstybė nėra imperatorius ar kas kitas, bet valstybė tai mes piliečiai. Šitą dabar ties po truputį prisimenam, kad autoritetas kyla ne iš galios, bet iš gebėjimo numatyti tikrovę, ją prognozuoti, žodžiu, autoritetas iš išminties, iš tokio loginio pagrindimo. Taigi mes dabar pripratę klausyti valdžios ir valdžia įgyja tokia dievo vietą užima ir kažkas tai baisaus ir kada iš pats išgirstų, kaip šitaip, nu, šitokia jėga prieš mus. Taigi mes tie žmonės, kurie tos nukryžiuotos tiesos akivaizdoje mėginam prisikelti tiesoje, stovėti tiesoje. Ir matot, gal buvo ir savanoriai, kada kai kas manė, kad nėra valstybės, bet caro buvo. Valstiečių streikas buvo sausio 13, vadinasi, mumyse žmogiškumo dar niekas taip nepaklubdė. Taigi ir šitas judėjimas, manau, kviečia mus atsistoti, nes nebus Lietuvos ateities be tavęs, tavo ateitis tavo rankose. Ir gegužė 17 nukryžiuota tiesa daugelio širdžių prisikėlė su drąsa, kad toliau jau žodžiu mes negalime trauktis, nes visiškai liksim suniekinti, paversti vėl kažkokiais baudžiaunikais, tų kriminalinių grupių, kurios šiandien sakosi esanti valstybė, kuri vėl tokio religinių motyvų kviečia, nekviečia, verčia mus paklusti, nes yra gale. Nemėginkit judėti, mes jūs sutriuškinsim. Taigi mes, kurie atsistojam, stojam į žmogišką morumę ir yra ta violetinė spalva, mes turim atsinaujinti, sakyčiau, kaip krikščionis dieviškume, nes Kristus pakvietė mus stovėti. Stovėti tiesoje mus išlaisvino ir mes turėtume būti pajėgus nedaryti, ko mes nenorime. Taigi aš taip trumpai kviečiu visus pažinti savyje žmogišką orumą, kaip kadasi Džordžas Foksas sakė, ir lordas, ir audėjas yra žmonės, ir kiekvienam turim nukelt kepurę. Nebus ateities be tavęs, taigi kviesčiau visus visuomet tą su jų pajusti. Nebus ateities be tavęs, nebūk stebėtojas, būk bendraautorius naujos valstybės, kurioje gyvensime kaip žmonės. Ir net tie fantastiški, lyg ir juokingi pasiūlymai yra įmanomi, nes kur yra tiesa, ten bus ir duonos. Ačiū. Ačiū. Lietuvos valstybė mums kainavo labai brangiai, mums ir mūsų protėviams. Ir jos buvo sudėta daug aukų. Aš pats esu šiek tiek prisidėjęs prie tos valstybės kūrimo. Ir niekaip negalėčiau įsivaizduoti, kaip galima būti abejingu, kai šitai valstybei grėsia pavojus. Iki šiol mums grėsia daugiau išorės pavojai. Dabar atsirado ir vidinis pavojus. Valstybė tam tikrą prasme irgi yra savotiškas organizmas, jinai auga, bręsta ir sensta. Ir atsirado labai daug senatvės požymių. Vienas iš svarbiausių požymių senatvės tai yra, kai esmė atsiskiria nuo formos, kai teisė atsiskiria nuo tiesos. Ir tai matosi ne vien teisėtvarkai, matosi ir visose kitose srityse. Reiškia, atėjo laikas atsinaujinti, atsijauninti, perkeisti mūsų valstybę, padaryti ją tokią, kokia jinai buvo visų mūsų ir mūsų protėvių troškimuose. Mes turime apsaugoti savo vaikus, savo tautos savastį, turime neleisti, kad būtų mums primetama, mums neįprasta svetima ir iš tam tikrą prasme iškrypusi moralė, kurią mums stengiasi, reiškia, netgi įstatymų būdų įteikti ir taip toliau, ir taip toliau. Visi šitie rūpesčiai yra mūsų širdyse ir aš manau, kiekvienas, kas prisidėjo prie valstybės kūrimo, kviečiu visus ir veteranus, ir jaunus žmonės kurti iš naujo šitą valstybę, jos negriaunant, bet ją atstatant, atnaujinant, kaip kad vyksta gamtoje tie procesai, taip tie procesai vyksta ir sociumuose. Ir dar noriu nuo savęs pasakyti porą žodžių, nebijokite jūs šito drąsos kelio, mėly Lietuvos žmonės. Jūs matote, kokie čia yra patvoriniai. Pakalbėkite, jeigu čia būtų kas nors ne taip, aš tikrai čia nebūčiau. Tai pamatysite sąrašus, pasižiūrėkite, ten yra daug mokytų žmonių su disertacijomis, jaunų,
pamatysite, mes turėsime tokį sąrašą. O dar paskutinis dalykas į inteligentiją. Prisiminkime solidarumą. Streikai pradžia buvo Gdansko darbininkų, taip, liaudės, žmonių. Bet kol jie nesusijungė su inteligentija, nebuvo efekto, nebuvo pasiekimų. Atsirado viena inteligentija, nieko nebūtų galėjusi padaryti, bet ir vieni darbininkai nebūtų galėjo padaryti. Ir tas tai, ką padarė solidarumas, įvyko tik tai tada, kai šitos dvi jėgos susijungė. Prašome inteligentų nebūti su baltom pirštinim, nestovėti po medžiu arba po skėčiu, jungtis prie mūsų. Ir mes visi kartu padarysime Lietuvą tokią, kokia jinai turi būti. Mums reikės daug drąsos. Mums reikės daug solidarumo. Sujungti gretas įvairių išsilavinimų, įvairių profesijų žmonėms, tam, kad mes pirmą sustabdytume šito šalies nupilietinimo procesą, demoralizavimo procesą. Sustabdyti, sulaikyti režimus, kurie neleidžia mums pasakyti tiesos, neleidžia mums vykdyti konstitucijos. Juk penktas konstitucijos straipsnis sako, valdžia tarnauja žmonėm. Aš noriu jūsų paklausti, valdžia tarnauja žmonėm? Ne. Sau tarnauja. Valdžia mums leidžia pasakyti savo nuomonę, suklysti, tiek to. Mes visi galim suklysti, bet mums niekas negali uždrausti pasakyti savo nuomonės, varžyti tos laisvės, tai irgi rašyta į konstituciją. Beje, Lietuvoje yra ypatinga situacija, kurioje nėra aišku, kas valdo šitą šalį. Kas valdo? Prezidentė? Premjeras? Dideliai visuomenės daliai kyla abejonių. Ir stiprėja manimas, kad ne jie valdo, o kažkokia paslaptinga žmonių grupė, kuri turi milžiniškas galias. Vadinasi, šita grupė kartu su, aš pasakysiu, bailiais politikais pasidavė procesui, kuriame politika yra privatizuojama. Valdžia turi tarnauti nacionaliniam interesui. Dabar yra apversta. Mes turim tarnauti valdžiai, o tai reiškia praktiškai politikos privatizacija, sisteminė krizė. Mums nepateikia valdžios struktūros, nei teisingumo, nei rimtų, gerai apgalvotų ekonominių, socialinių sprendimų ir mums neaiškina. Mums neaiškina jokio rimto projekto, paprasta, prieinama kalba, aš kaip pedagogas galiu pasakyti, aš painiai aiškinu studentams kokią nors temą tol, kol jos gerai nesuprantu. Kai aš ją perprantu, aš bet kuriam studentui galiu išaiškinti sudėtingiausią temą. Vadinasi, arba mūsų politikai nesupranta, ką daro, o gal slepia kažką tai savo kalbomis. Taigi, šitas spaudimas visuomeniai sukėlė opozicijos bangą. Kol kas neformalios opozicijos. Mes kaip piliečiai priešinamės tom tendencijom, kurios greuna šalį. Valdžia praktiškai pagimdė mus. Privertė vienytis. Iškėlė lyderius. Valdžios spaudimas iškėlė Neringą Venckienę. Žinot, tie socialiniai politiniai procesai jie yra prieštaringi. Jie nori vieno, gauna kitą. Jie nori visiškos kontrolės, gauna opoziciją. Baigdamas noriu pasakyti, šitam jungtiniam dariniui teks nelengva dalia, mums teks tartis dėl daug ko ginčytis. Tikiuosi, kad mes išlaikysim šitame diskusijoje vienybę. Mus aišku ir muš. Bet kuo mus labiau muš, tuo mes labiau stiprėsime. Lietuvą pakeis nauji politikai, nauji gražūs žmonės, kad Lietuva taptų geresnė, gražesnė ir doresnė. Ir nauja politikų karta tai nebūtinai jauni žmonės, juk yra daug, per 20 metų matėme daug žmonių, kurie pasitraukė iš politikos, pasibjaurėjo ją, arba kurie niekad nebuvo. Ir čia prie šito stalo matome daug žmonių, kurie
vis dėlto kurios privertė eiti į politiką, kurie turėjo savo puikias profesijas, kurie na, ir pasiekė daug savo profesijos srityse. Ir jie buvo, mes visi priversti buvom eiti į politiką. Turiu pasakyti, pristatydamas jums sąrašą, kurį čia yra, tuoj aš tą padarysiu, kad meluočiau, jeigu sakyčiau, kad labai lengva jį buvo formuoti. Visi padorų žmonės sako, ne, ačiū, aš pritariu jums, bet gal aš kur nors kitur pabūsiu. Tačiau vis dėlto išgirdo žmonės kvietimą, ateikite, padėkite Lietuvai. Ateikite, gelbėkite Lietuvą. Tai yra mūsų paskutinė galimybė, bet ir jūsų. Kito kelio nėra. Todėl norėčiau perskaityti mūsų žodžiu drąsos kelio partijos ir visuomenininkų formuojamą Lietuvos sąrašo branduolį kontūrą, kuris yra pradžia, bet jūs suprasite, kas tai per žmonės ir kaip Algirdas juokavo, kas tai yra per patvoriniai, kaip vadina. Todėl tiems, kurie jau bando išmesti tokį propagandinį triuką, jie labai primityvūs ir tiesiog man labai keista, už ką jie gauna pinigus, kad tai primityviai masto. Juk mes žinome, kad tuoj bus išmesta, kad gelbėkitės, tuoj ateina Kauno kriminalas, tuoj ateina kriminaliniai elementai. Tai prašom paklausyti, kokie kriminalo jau pasakė taip drąsos kelio formuojam Lietuvos sąrašą. Brunza Stasys, legendinis lenktynininkas, habilituotas daktaras, profesorius. Ivoška, ar Ivoška, Jonas, žinomas Vilniaus advokatas. Kernagis Ligitas, Seimo narys, Seimo antikorupcinės komisijos pirmininkas. Maceikenės Richard, visuomenės veikėjas, atkūrimas Seimo, aukščiausios tarybos narys. Matulevičius Vytautas, žurnalistas, mokslo daktaras. Nakas Audrius, aktorius, publicistas, visuomenės veikėjas. Pataskas Algirdas, kovo 11 akto signataras, daktaras. Petronis Linas, atsargos pulkininkas, buvęs valstybės saugumo departamento trečios valdybos viršininkas, pulkininko Vytauto Pociūno bendražygis. Stancikinė Aurelija, Seimo narė. Stepukoninė Inga, humanitarinių mokslų daktarė, Vytauto didžiojo universiteto docentė. Stoma Saulius, Seimo narys. Varkala Jonas, kunigas, partijos drąsos kelias pirmininkas. Vasiliauskas Valdas, teatro kritikas, žurnalistas. Na ir vos nepamiršau, Venskienė Neringa, teisininkė, visuomenės veikėja. Aš tikiu, kad drąsos kelias įveiks baimės kelią. Mes nesam čia vedliai. Mes kviečiam kartu eiti atviromis akimis, įsivaduoti iš šito viso nikaus, žiauraus, negailestingo ir neteisingo valstybės etapo, kurį įstumė mus valdantieji iki šiol. Atėjo metas iš tikrųjų pakeisti Lietuvą. Ir drąsos kelias tą Lietuvą pakeis. Aš vis tiek manau, kad čia bus klausimų. Iš karto galiu pasakyti, kokia yra nepartinio demokratinio judėjimo pozicija. Mes tik tai dabar formalizuojam savo santykius. Nes šiandien yra oficialus startas. Bet mes jau neoficialiai esam tarėsi ir mes iš savo sąrašų, iš kitų padarių ir kvalifikuotų žmonių būrio siūlysim Lietuvos sąrašui savo žmonės, nepartinio demokratinio judėjimo žmonės, kurį sudaro na, daugiausiai inteligentai, bet ir kitų profesijų žmonės. Ačiū profesoriau.